Taigi man tai antros lygiosios iš eilės susidūvas šiame sezone, ko šį kartą pritrūko iki pergalės? Įvarčio turbūt, nežinau, tikrai turėjome momentų, gerai žaidėme, kamuolį kontroliavome, bet gaila neįmušėme. Aišku, Sūduva kaip visada, žaidė savo žaidimą, atsitraukė, davė mums kiti kamuolį ir linis iki mušo iš standarto. Na, čia namų darbai, tai yra sveikintina, bet sakau, buvom atrodo pasiruošę, susikaupę, bet va, suklydome ir rezultatas lygus. Sūduva akivaizdu, jog ruošiasi rungtynėm su Razgrado Ludogorets, ar jautis aikštėje, jog marijampoliečiai atlieka kažkas specifinės trenerio nurodytas užduotis? Na, nemanyčiau. Iš tikrųjų, jie visą sezoną taip žaidė. Ir pradžiai sezono jie turi savo žaidybinį braižą, 5 gynėjais. Taip pat ir dabar žaidė, kažko naujo nematėme. Gal kad Švirliuga pradėjo tik antrą kėlinį, bet sakau, buvome pasiruošę, žinojome, kaip žais. Nieko nenustebino. Visą sezoną taip žaidė, dabar taip žaidė. Vakar Egidijus Vaitkūnas šventė savo gimtadienį, ar nepaudu, jog komandos kapitonui nepavyko padovanoti pergalės? Na, mums tais gimtadienis visą laiką, nežinau, kažko nelabai sekasi. Kai tik švenčia kažkas gimtadienį, reikia laimėti ir va, lygiosios, tai dar, bet sakau, aišku, gaila, bet apmaužius iš tikrųjų rungtynės, nes visada žinome, ką norime nugalėti, bet kaputme neturėjo momentų, neįmušome, sakau, apmaudu. Aišku, jeigu gailo, bet nieko, ištaisysim klaidą. Neslėpsim, visi, man atrodo, tiek žaidėjai, tiek treneriai esam iš tikrųjų labai nusivylę rezultatu, nes vienintelė klaida, kurią padarėm gynyboje, tikriausiai priešininkas išnaudojo. Taip, tai buvo standartinė situacija, bet mes nuo jos apsigynėm, kamuolys iš viso paliko baudos aikštelę, nuskrėjo iki kempinio vėliavėlės ir ten, kaip mes davėm tą perdavimą padaryti, ypatingai į baudos aikštelės pusę, tai sunku paaiškinti ir aišku, žiūrėsim, analizuosim tos momentus, bet labai apmaudu. Aišku, tai yra Sūduvos ginklas ir manau, kad šiandien buvo truputį galbūt toks futbolas, kad mes stengiamės žaisti, mes stengiamės kontroliuoti žaidimą ir kiek galima daugiau palikti Sūduvą be kamulio, kad jie tiesiog neturėtų daug šansų uždirbti tų standartinių situacijų visų pirma, o Sūduva stengiasi žaisti visų pirma ne tam, kad įmušti į vartį, bet kad uždirbti standartinę situaciją. Ir rezultatas kaip rezultatas, bet tikrai mes pirmieji mušėm ir jaučiamės labai nusivylę rezultatu.